1939 m. kovo 23 d. 10 val. 30 min. Klaipėdoje prisišvartavo kreiseris Deutschland. Iš jo išlipo pats fiureris Adolfas Hitleris. Štai, jis kažką sako savo palydovui. O štai Klaipėdos gatvės. Jose pilna žmonių. Vieni nuoširdžiai sveikino fiurerį, kiti čia susirinko iš smalsumo. Tokius sveikinimus Hitleris mėgo. Ir galvoju, kad ši meilė jam leidžia daryti viską. Kariauti, žudyti žydus, naikinti tautas. Tačiau tarp Hitlerį garbinančios minios Klaipėdoje buvo ir vienas vyras, kuris dirbo Lietuvos muitinėje ir slapta palaikė ryšius su Lietuvos valstybės saugumo departamentu. Jo kišenėje buvo pistoletas. Kas tas vyras buvo? Kokius tikslus jisai turėjo? Kol kas palikime to paslaptingo vyriškio paieškas. Ir prisiminkime, kaip nacistinė Vokietija pasiglemžė Klaipėdos kraštą iš Lietuvos. Po pirmo pasaulinio karo Klaipėda atiteko Lietuvai. Tiesa, reikia pripažinti, kad ne visi troško prisijungti prie Lietuvos. Mes suradome užfiksuotą Klaipėdos sukilimo dalyvio liudijimą apie tuos laikus. Nors sukilimas lietuvininkų tarpe Klaipėdos krašte buvo nelabai populiarus, nes šimtmečiais žmonės buvo mokinami, kad bijok Dievo, garbink karalių ir mylėk artimą savo. Reiškia, mūsų uždavinys buvo surasti ištikimų žmonių, kurie pritar šitai sukilimų idėjai. Mes tik tai trys viens kitą pažinom, o vėl kiekvienas vėl turėjo savo atskirtį ir jo kitą. Jauna valstybė, beje, nesugebėjo integruoti šio krašto. Na, nepajėgė Lietuva integruoti ir susijungti su Klaipėda. Tuo metu ten gyveno iš esmės, maždaug trečdalis vokiečių Klaipėdos krašte, maždaug trečdalis tų vadinamųjų memelenderių arba klaipėdiškių, kurių mentalitetas buvo jis nei lietuvis, nei vokietis, na, jis kažkoks specifinis savitas. Ir dalis Lietuvos lietuvių. Na, bet per visą vat, prieškario laikotarpį, na, kažkokio ryšio vat, su šito kraštu nebuvo. Ir iš esmės 39 metais Hitleriui jį atplėšti nuo Lietuvos ir jungti į Trečią Reichą didesnių problemų kažkokių, bent jau tai nesudarė. Tačiau tai, kad Lietuva nesugebėjo integruoti šio krašto, nereiškia, kad nebuvo imtasi priemonių prieš nacistus. Kai Europa drebėjo prieš kylantį fašizmą, Lietuva pirmoji iškėlė bylą naciams Klaipėdoje. Lietuva pirmoji valstybė Europoje, kuri išdryso teisti tuo metu besisibuojančius nacius. Iš tikrųjų, tai buvo jėgos žiaurumo ir tokio brutalumo garbinantys veikėjai, na, kurie iš esmės Klaipėdos padėti Klaipėdoje, na, Lietuvos valdymą Klaipėdos labai sunku. Šis teismo procesas susilaukė viso pasaulio žiniasklaidos dėmesio. Bet kokiu atveju tuo metu jau ketvirtajame dešimtmetyje Vokietija kaip kylanti, jau Trečias Reichas kylanti jėga Europai, svarbus žaidėjas. O štai Lietuva maža tokia drįsta, reiškia apologetus nacionalsocializmo dėjusti. Tai visi iš tiesų buvo susidomėję. Nepaisant nieko, naciai Noimanas ir Zasas buvo nuteisti ir įkalinti netoli Kretingos esančiame kalėjime. Tačiau tai lėmė, kad dar labiau komplikavosi Lietuvos ir Vokietijos santykiai. Didelę dalį tų veikėjų Lietuvos teismai nuteisė. Apie tai rašė pasaulio spauda, bei Europos spauda, apie tai atsiliepė. Bet santykiai tarp Lietuvos ir Vokietijos diplomatiniai tuo metu buvo komplikavusi. Ir šiame kontekste tie vat nuteistieji ilginių vienas po kito paskui buvo amnestuoti. Spaudimą Lietuva patyrė didelį iš Vokietijos. Ir štai, 1939 metais Lietuvai pateikiamas ultimatumas.
Taip tuos laikus 1965 metais prisimins nepriklausomos Lietuvos užsienio reikalų ministras Juozas Urbšys. Lietuvos vyriausybės pavestas 1939 metų kovo 20 dieną atvykau į Berlyną susitikti su Vokietijos užsienio reikalų ministru Ribbentropu. Susitikimo tikslas – pasistengti nukreipti nuo Lietuvos pakybusią ties ją Klaipėdos krašto atplėšimo grėsmę. Man tik pradėjus kalbėti, Ribbentropas nutraukė mane ir pareikalavo, nedelsiant, atiduoti Klaipėdos kraštą Vokietijai, grasindamas priešingų atveju pulti Lietuvą. Lietuva nusprendė priimti ultimatumą – netekti dalies krašto geriau nei visos valstybės. Beje, įdomi detalė. Jau prijungus Klaipėdą prie Vokietijos, Noimanas nepamiršo savo gėdingo biografijos faktų – praleisto laiko Lietuvos kalėjime. Jis sugalvojo bent simboliškai atkeršyti. Iš dešiniųjų tai buvo laikomi Klaipėdos krašto ten naciai, tai yra zasininkai, noimanininkai buvo laikomi. Ir kai vokiečiai 39 metais atsiėmė Klaipėdos kraštą, Noimanas su savo, reiškia, bendraminčiais atvažiavo, ten pasakė tokią grasinančią kalbą Lietuvos atžvilgių, reiškia, pasakęs, kad ten kentėjo jų idėjų broliai, tą kalėjimą jie padegė. Dabar tik ši siena yra belikusi iš ano meto grėsmingo kalėjimo. O dabar sugrįžkime į kovo 23 dieną. Būtent Klaipėdos prijungimo prie Vokietijos proga fiureris ir atvyko į mūsų uostą. Štai iš šio teatro balkono susirinkusiai miniai jis pasakė trumpą kalbą. Ar galėjo tai būti, kad šios minios tarpe buvo ir tų, kurie ruošė tai, kas būtų sudrebinę visą Europą ir pasaulį? Ar lietuviai ruošė pasikėsinimą į patį Adolfą Hitlerį? Kiek aš žinau, į Adolfą Hitlerį buvo mėginta labai daug kartų pasikėsinta. Mokslininkai nustatė, kad į jo gyvybę nuo 1921 metų iki 1945 metų buvo pasikėsinta apie 46 kartus. Ir štai vienas pasikėsinimas yra susijęs su Lietuva. Apie šį įvykį, manoma įvykį, man teko pirmą kartą išgirsti lankantis Izraelyje. Apie tai buvo rašyta viename Izraelio laikraštyje. Žurnalistė surado Borisą Cemachovičių, kuris yra kilęs iš Lietuvos. Ir jis papasakojo Mejerio Matuzono Klaipėdos gyventojo istoriją. Važiuojant Hitlerio automobiliui Memelio, kaip nuo tada pradėjo vadintis Klaipėdą gatvėmis, 10 000 gyventojų, aišku, vokiečių. Vokiečių pagrindinai sveikino savo fiurerį, kad štai jisai eilinį kartą be kraujo praliejimo prijungė prie Trečiojo Reicho, tokia labai naudinga ir ekonominių ir karinių požiūrių teritorija. Moteris, vyrai į kortežą mėtė gėlės, dovanėlės ir štai viena gėlių pokštė, į kurią, kaip dabar jau žinom, buvo įmontuota granata, tai apie 75% sprogstamosios medžiagos nukryto Hitleriui ant kelio. Jis manydamas, kad pokštė yra dar pridėtas koks tai akmuo ar taip sunkus daiktas, išmetė iš automobilio. Deja, mums nepavyko susisiekti su straipsnio autore ir išsiaiškinti detalių. Tačiau, begaliniuose LRT televizijos archyvuose mes suradome tai, ko tikrai nesitikėjome. Netgi nepagalvojome. Ogi jam žinta liudininką, kurisai pat savo akimis matė Hitlerį Klaipėdoje. Ir jis papasakojo vieną labai įdomią ir keistą istoriją. Ten susirinkom prie teatro Klaipėdoje. Jau ten išlipa į balkoną. Ir balkonį jau kalba sakys, kur babovis žydelis šalia manis atsistoja. Iš sako, tie tau, gausi 2 000 000 dolerių, nušau kanoną. Sakau, tu šauk. On sako, gal mani sugaut, sakau, va manis nesugaut. Po to ledo mus lauka. Gal tai susijęs su žydišku pėtsaku, apie kurį buvo rašyta publikacijoje? O gal tai buvo tiesiog pajokavimas?
O gal kas nors rimčiau? Gal kažkas norėjo sukelti sumaištį? Kas galėjo būti tas žmogus? Norėdami atsakyti į šį klausimą, turime sugrįžti į Klaipėdą. Prie paslaptingojo vyriškio, kuris kišenėje turėjo pistoletą. Deja, jo jau nebėra tarp mūsų. Tačiau mes suradome jo sūnų. Ir jį be abejo pakalbinome. Net spėsite, kas jis. Ogi Vytenis Andriukaitis. Jo tėvas Alfonsas Andriukaitis prieškaryje daug padėjo Lietuvos valstybei, kovojant su naciais Klaipėdos krašte. Mano tėvas dažnai pasakodavo iš Klaipėdos susitikimų su Jėgomastu, su Jankom, su Vidūnu, su Memelendereis. Ir jisai, kaip buvo muitinės viršininkas, jisai buvo pareigūnas susijęs su Lietuvos saugumo tarnyba. Jisai sekė ir turėjo informuoti apie visą dinamiką, kas darėsi ir kas atplaukdavo į Klaipėdą, kokią kontrabandą, kokią finansinę paramą, kokią pusfabriką čia, iš kurių galima sakyti ginklus. Jis tą informuodavo saugumo viršininką Povilaitį. Ir tam epizode irgi buvo taip prabilta, kad Povilaičio nuojauta sakė, kad Klaipėdos kraštas bus atplėštas ir kad ko gero kils karas ir aplamai nepriklausomybė prarasim. Kad ar būtų tikslinga išprovokuoti kokį konfliktą, kad būtų, reiškia, agresija išprovokuota iš Vokietijos pusės. Kai Hitleris atvyko į Klaipėdą, būtent jis ir buvo tas vyriškis, kuris kišenėje turėjo ginklą. Prieš pat mirtį tėvas papasakojo epizodą, kaip jisai ėjo į tą aikštę, kaip jisai turėjo parabelį, taip matyt skamba jo žodis parabelį kišenėje, kaip jie, kaip sakyt, bandė jisai toje aikštėje įsiterpti, kad būtų netoli balkonų. Kaip jį minė nustumė, kad viskas vėlavo, po to jam teko pabėgti, nes jį pažino Noimanzasininkai. Ir kai pasibaigė tas pasivaikščiojimas prie Klaipėdos teatro Andriukaičiui, vos ne tragedija. Tada jį prie Danijos upės pagavo, jis per grumtinės išmetė tą parabelį į Danijos upę ir jį uždarė į daboklį. Tuomet iš daboklės jisai pabėgo per tualetą, reiškia langą per kiemą ir po to persirengė su pečkuriu, su vienu pažįstamu garvežių mašinistu, pervažiavo iš Klaipėdos traukiniu per Kretingą į Lietuvą. O mamytė tuo metu, kai jis pabėgo, mamytė su vaikučiais sulaikė namuose. Ir tada, reiškia, buvo nuotraukos išplatintos Klaipėdoje, kad už jo galvą pasivilnėti 10 tūkstančių reichsmarkių. Tai siaubingai dideli pinigai. Ar galėjo tai būti, kad Andriukaičiui buvo skirta užduotis nužudyti Hitlerį? Kas galėjo tokią užduotį skirti? Kas galėjo tai organizuoti? Atrodo, kad į šiuos klausimus atsakymų nėra. Tačiau mūsų tyrimui praverčia ir menkiausios užuominos. Kaip žinome, geriausiai paslėpta yra tai, kas visiems matoma. Sovietmečiu buvo išleista tokia Vytauto Petkevičiaus knyga – Paskutinis atgailos amžius. Pasirodo, ji mūsų tyrimui irgi yra labai svarbi. Kodėl? Šioje knygoje aprašoma Hitlerio atvykimo į Klaipėdą scena. Herojus, Kleopas, ruošiasi jį nužudyti. Tačiau jisai pražiopso automobilį, kuriame važiavo fiureris. Vėliau jisai nueina į teatro aikštę, ten ruošiasi šauti į fiurerį. Tačiau jį sulaiko netikėtai pasirodęs draugas. Aš jį rupužę nušausiu. Ką? Budrio veidas nuo įtampos paraudo, lyg apsinešęs kelio dulkėm, ėmė palengva pilkėti. Tu iš proto išėjai, šitaip juokauti negalima. Vladas pagaliau atgavo kvapą ir suėmė vyruką už rankos. Nespurdėki, mus ir taip atkreipė dėmesį. O jeigu tavo šūvis nupūs visą Lietuvą, tu bent įsivaizduoji, kas po to nutiks kiekvienam Klaipėdos krašte gyvenančiam lietuviui. Tu supranti, kas bus su mūsų vaikais ir žmonomis. Man vis viena. Ši scena sutampa su mūsų turimomis užuominomis. Kas tai yra?
autoriaus išmonėm. O galbūt jisai žinojo kažką daugiau. Ši scena keista pasirodė ir Vyteniui Andriukaičiui. Apie tai jisai pasikalbėjo su rašytoju Vytautu Petkevičiumi. Man buvo taip keista. Ir tada aš su Petkevičiumi 94 metais pasišnekėjau, ką jis žino apie tai, nes tėvas mano buvo jau miręs. Petkevičius pasako, kad jis mokėsi Kaune su Povilaičio sūnum. Povilaičio sūnus jam papasakojas epizodą, kad Povilaitis buvo pasamdęs net 4 žmonės, kad vienai per kitaip išprovokuoti kokį nors konfliktą, agresiją ar ką, kad išprovokuoti reakciją ir veiksmus. Būtų žinoma smagu panagrinėti ir archyvus, ir išlikusius archyvus, ir išlikusius, kaip sakyti, dokumentus, galbūt Vokietijoje ar panašiai, nes, kaip žinot, Povilaitį po to stalinistai suėmė, sušaudė. Tai, bet šitie epizodai iš skirtingų šaltinių sudėsti štai tokią mozaiką. Galime kelti hipotezę. Lietuvos valstybės saugumo šefas Povilaitis buvo sugalvojęs tokią kombinaciją. Lietuviai nužudo Hitlerį ir Polinys sprogsta anksčiau. Taip, Lietuva įtraukiama į konfliktą, bet ne kaip bejėgė auka, o kaip Dovydas metęs iššūkį Galijotui. Tačiau kol kas tai tik hipotezė. Kažką naciai turėjo žinoti, nes jie Andriukaitį norėjo žudbūt sugauti ne tada, kai jis buvo pasitraukęs į Vilnių. Jei jis būtų buvęs nesvarbus, nacių žvalgyba tikrai dėl jo taip nebūtų varginusi. Mano tėvelis apie tuos įvykus pasakojo nedažnai. Bet pirmą kartą, kada papasakojo situaciją, tai ji buvo susijusi su jo pasisakymu, kad kaip nekeista, bet Sibiro lageriai išgelbėjo jam gyvybę. Tai buvo pirmas netikėtas, jis tai slėpė, tai buvo pirmas netikėtas toks pasisakymas, tada tai buvo kokie 64 metai, 66 maždaug, tada buvo pakankamai mažas. Ir jis pasakė, kad kada jau jie dirbo Vilniui, jis gaudavo žinių, kad vokiečių nacistų žvalgyba žvalgosi ir ieško jo pėdsakų. Tad gal vokiečių žvalgyba irgi žinojo šiek tiek daugiau? Gal ji buvo suodusi apie galimą pasikėsinimą į Hitlerį Klaipėdoje? Gal dėl to taip domėjosi Andriukaičiu? Nebijotinų įrodymų, kad buvo rengtas pasikėsinimas į Hitlerį Klaipėdoje, kol kas nėra. Tačiau rastos užuomenos kelia mintį, kad buvo rengtasi bent jau sukelti tam tikrą sumaištį. Gal Povilaitis iš tiesų troško suorganizuoti pasikėsinimą į Hitlerį? Gal todėl jisai taip greitai buvo nužudytas, vos prasidėjus Sovietų Sąjungos ir Vokietijos karui? Per daug žinantis asmuo tikrai nebuvo reikalingas. Istorikai tikrai turės gerai pasirausti tiek Vokietijos, tiek Rusijos archyvuose, norėdami išspręsti šią mįslę.